ir tuo pačiu metu drobesko dabar atimamas. Va čia tas pats, va čia ta malonė ir nemalonė. Ne? Ir Naglė, tu sakei, kad labai kreipiasi Gražulis dabar, bus dėl Čmilytės, nes jeigu drobesko atimta pilietybė, tai kažkas tai turi būti daroma su Čmilytės, nežinau, teisė. Taip. Pasikapstė Petro komanda istoriniuose šaltiniuose ir Petras dėl to kreipėsi į prezidentą Nausėdą, ragindamas, naudojantis drobesko analogiją, atimti pilietybę ir iš Čmilytės. Ir štai kodėl. Jinai dabar jau visą savaitę aiškina, kad jie čia blogiečiai apkalba, šmeižė, neva tai neatstovavo Rusijos šachmatų klubam, neva jinai tenais kažkaip neteisingai žaidė, ne visai už Lietuvą, tarsi už Rusiją, viso to nebuvo, jinai visai kaip vadina ten tuos kritikus, bet jinai labai nuosekliai apeina vieną tokį faktą, kurio neįmanoma ištrinti, kadangi jo pilna Lietuvos 2015 metų žiniasklaidoje. Tai aš išdėstysiu įvykius chronologiškai, tai yra keturi punktai. 14 metai kovo antra Rusijos žaliai žmogeliukai pradeda užiminėti karinius objektus ir civilinius Kryme. Kovo 16 Krymo aukščiausia taryba paskelbė, reiškia, vyksta aukščiausios tarybos Krymo paskelbtas referendumas. Lygiai po metų FIDE, Tarptautinė šachmatų federacija, atsitiktinai, kabutėse, berods Ilimžinovas, tas Kalmukijos tuometinis prezidentas buvo jos ar vienu iš, jeigu nebuvo vadovas, buvo piniginė. Tai žinant Putino silpnybės tokiom datom, akivaizdu, kad už metų po Krymo referendumo vykstantis tarptautinis moterų šachmato turnyras Sočyje 300 km prie pat Krymo, nuo Krymo, tai yra akivaizdu, kad čia yra, kaip sakant, mėgiamas Rusijos trolingas iš taip vadinamo naivaus vakarų pasaulio. Ir štai šitas naivus vakarų pasaulis, reiškia, bet ne visas veržėsi tą moterų šachmatų čempionatą. Ir atsiranda toks personažas, jinai tarsi tuo metu Čmilytė nelabai žinoma, 2012 metais eina į Seimą liberalų sąjūdžio sąrašuose, jinai 9, štoj pozicijoje, nukrenta į 12, lieka už borto, tačiau jie išgelbsti 15 metų savivaldos rinkimai, kai išeina iš eilės Kašėta Algis į Varėnos merus ir Šimašius į Vilniaus merus. Ir štai išaušta jos valanda. Kada ta valanda jos išaušta? Jinai išaušta kovo 15 dieną, reiškia, kovo nesiminu, kad antras turas tiksliai, bet 14 dieną naktį jau aišku, kad Šimašius meras triuškinančiai laimėjo prieš Zuoką, o tai reiškia, jinai, kadangi yra sekant eilė, ateina į Seimą. Ir štai jinai žinodama, kad jau Seimo narė, jinai važiuoja žaisti tą šachmatų turnyrą, ten beje neblogai pasirodo, prasimušoja 8 finalį. Už rusų komandą. Ne. Jinai žaidžia kaip Lietuvos atstovė. Bet faktas toksai, kad žaidžia Rusijai, kad žaidžia lygiai po metų po referendumo, žaidžia Sočyje, kuris yra, sakysim, Krymo dubleris tik tai Rusijos teritorijai. Tai jinai tenais važiuodama, jinai jau žinojo, kad prieš metus ukrainiečių parlamentas priėmė sprendimą, jungtinių tautų rezoliuciją, kad čia Krymo aneksija. Netgi Seimas, lietuviškas Seimas, sugebėjo pro sukastus dantis, ne ir pasakydamas Krymo tiesiogiai, bet vis dėlto pasmerkti Rusijos vykdomą Ukrainos okupaciją. Tai jinai, žinodama, kad jinai yra Seimo narė, jinai yra kandidatė, jinai yra išsilavinusi ir protinga moteris, ane? Tai jinai su tos dalykus žino, bet jinai tenais važiavo. Aš žinau, kodėl jinai šitą detalę nutylė, nes ten yra tokia pikantiška vieta. Turnyrą laimi Ukrainos atstovė, bet po to ta Ukrainos atstovė beina iš vakarų Ukrainos, jinai ir jos esu abi iš vakarų Ukrainos, jos pademonstruoja labai aiškę prorusišką poziciją prasidėjus štai šitam karui. Taigi, pasakykime, tiesiai šviesiai reiškia, ten buvo susirinkę neprincipingi žmonės, tai tie, kurie čia kitų nemoralizuoja, tai palikim juos ramybei, bet palyginkim drobesko, ne, reiškia, taip, ten kažkur šoka. Bet tie šokiai tai nevyksta Krymo užgrobimo metinių proga, ne, lygiai, kaip sakant, 365 dienos po to įvykio. Tai ir kas ta drobesko? Nu, jinai menininkė šokė ant ledo. O kas yra Čmilytė? Kas tuo metu buvo Čmilytė? Politikė? Seimo narė. Tai
Jo, Seimo narė. Tai, taigi išsilavinimas, kaip sakant, leidžia suvokti. Todėl Petras Gražulis ir kreipėsi į Nausėdą, visus šitos argumentus išdėstė, priminė, kad senelis Čmilytės tankistas sovietinis, kad tėvelis KGB rezervo karininkas numeris 37, kad Čmilytė galėjo pasakyti, aš atsiprašau, reiškia, nors vaikai už tėvus ir senelius neatsako, bet aš atsiprašau už sovietų kariuomenės, reiškia, už galimai mano senelio, galimai mano tėvo už KGB, kadangi mano, mano tėvas KGB rezervę, aš už tos dalykus atsiprašau ir viskas, ir nevažiuoti į Rusiją. Arba nuvažiavusi Rusiją į tą nelaimingą šachmatų turnyrą, nu, grįžus pasakyt klaidą. Deja, kaip matome, reiškia, nu, jinai dabar mus visus moralizuoja ir aiškina. O pati šitą faktą visais įmanomais būdais slepia. Ir Wikipedijoje, ir Seimo biografijoje, ir, reiškia, ir aš nebejoju, kad pataisyta matyti yra kitose šaltiniuose. Bet ačiū Dievui, pilna BNS Eltos nuorodų į džiaugsmingus mūsų žiniasklaidos pranešimus, kaip Čmilytė sėkmingai kopė tenais į aštuntfinalį. Aš vieną dar klausimą turiu tau, kadangi tu čia trinėjai tą atvejį. Jinai tada buvo ištekėjusi už to dar pirmo savo vyro Krimnašo tokio veikėjo iš Visagino. Ne. Kuris dalyvaudavo tose visose. Jeigu tikėsime 12 metų kandidatų biografijams, tai ten parašyta du vaikai, jie buvo rusiškais vardais, bet parašyta, kad jis išsiskyrusi. A, jau jinai buvo išsiskyrusi. Taip. Jo, o tas jos buvęs vyras, tai jo, jisai buvo vienas iš labai aršių kovotojų, kad rusų kalba toliau sėkmingai būtų išstumusi Latvijai, pačiui Latvijai. Tai jisai buvo vienas iš to organizacinio tėvų ir mokytojų komiteto narių. Bet tai jau jisai buvęs, tuo metu jau jisai buvęs. Tai dabar aš prašau jūsų komentarų, Audriau, šita situacija, kaip jinai atrodo? Kaip jinai Čmilytė, jinai tylė Drobesko, jinai galėtų apginti kolegiją. Be abejo, aš tau tik pasakysiu, kad tai čia ką Petras vat, iškasė ir ką papasakojo Naglis, tai man atrodo čia pati menkiausia iš tų nuodėmių, kurias mes Čmilytėje galim prirašyti. Ar ne? Na, o be abejo, jinai privalėtų užimti kažkokią tai poziciją vat, Drobesko ir Vanago istorijoje. Ir ne tik. Seimo pirmininkas šiaip ir taip yra antras žmogus mūsų valstybėje. Taip, kad jos galimybės neapsiriboja tik tai ten svarstomų įstatymų sąrašiuko sudarimų. Profesorių Mirkį. Taip. Tai o jūs kaip vertinat, Drobesko atimta, dabar gana yra gana įvykdytas. O čia ko ne ryškiausias Nausėdos darbas per visą kadenciją. Jį dėl to prisimin žmonės. Jisai iš Drobesko, kuri nekelia jokios grėsmės nacionaliniam saugumui, oficialiai išvada, bendresniam kontekste įvertinta. Va Čmilytė irgi reikėtų tokiu atveju, tuo pačiu pagrindu, platesniam kontekste įvertinti. Jinai... Visų lygybė prieš įstatymą turi būti. Aš nesu Drobesko gerbėjas, reiškia, sakykim, kad atėmė ten tos apdovanojimus valstybinius, tai aš asmeniškai tam pritariu. Ir, pavyzdžiui, mano nuomonė nuo gerbimo žalimo nuomonės visais klausimais skiriasi. Bet aš šį kartą linkęs išimties tvarką jam pritarti, kai jis sako, kad šitas veiksmas turi labai didelių problemų. Tai tada mes ir iš Paleckio, ir iš Švenčioninės atimkim pilietybę. Reikia skirti viešuosius ryšius politikoje. Moralinį pasmerkimą nuo, reiškia, pilietybės kaip teisinio instituto. Čia yra visiška teisinės valstybės profanacija, čia kažkas panašaus, kaip tai gerai, kad ten jie turi iš ko gyvent, sakykim, gal ten moraliai nelabai švariai ten tie Maskvos doleriai, bet, reiškia, čia kažkom primena, kaip ten kokį Solženiciną, Brodskį, ten išvydavo į vakarus. Bet yra kita didžiulė problema. Reiškia, mes vieną kartą suvokim, kad jokie ufonautai Viktorijos Čmil nenuleido į Lietuvą. Reiškia. Aš kaip sociologas žinau, šiek tiek rinkimus konsultuojantis, kai kada 50% nedalyvauja rinkimuose žmonių, kas antras nedalyvauja. Dabar tas niekada Lietuvoje nebuvo eskaluojama, bet aš tą žinau, nes, nu, kaip apklausas ten darai, yra žmonių, kurie,
kuriem dabar, sakykime, ten kokie 48, netoli 50 metų, ir jie giriasi, kad po nepriklausomybės atstatymų aš nedalyvavau nei vienose rinkimuose. Tokių galbūt ten nėra jų daug, tarp tų 50%, kur neteina. Čia įdomų tyrimą reikėtų padaryti. Reiškia, mes patys esam kaiti. O dabar keikiam valdžią, reiškia, Lietuvoje nėra visuomenės. Pilietinės nėra visuomenės. Nėra politinio sąmoningumo, kadangi priešingai neįskaistys. Aš nesu politikas, esu, kai sakoma, kūrybinis profesorius. Tai aš pasakysiu, leisiu savo tokią prabangą, stiprią leksiką pavartosiu. Lietuvių mužikinas išrinko. Man kurtai išrinko, kurie praranda tą tapatybę. Ir aš dabar, nežinau, 20 metų žiūriu atgal, niekada nebuvo protingų rinkimų Lietuvoje. Kada buvo normaliai protingai pasirinkti? Kas čia? Karbauskio atvedimas ten į valdžią buvo protingas. Kieno? Valinsko buvo protingas. Šustausko buvo protingas. Keikim save, keikim savo bendrapiliečius, keikim va tą lietuvių tautinę bendruomenę, kuri pasirodo, reiškia, ją istoriškai nukrito kaip dievo dovana iš dangaus tą nepriklausomybę. Va, čia kraštutinai nusipelnęs žmogus sėdi dabar, kuris tą padėjo kariuomenę išvesti, parlamentą gynė. Žmonės, kurie susigaudo istorijoje, geopolitikoje, suvokia, kad čia mažas stebuklas, čia kaip aukso puoda išlošti. Ir dabar tas viskas yra prašvilpta dėl to, kad žmonės nemasto, net pažįsta savo kaip socialinio sluoksnio intereso, kaip tam tikro autautos. Reiškia, visa šitas biomasė, bioplanktonas, jie praranda, reiškia, subjektiškumas. Suprantat? Vat kokie kurdai dabar, jų yra apie 36 milijonus, išsidraskę per 4 valstybės. Ten kažkaip po pirmo pasaulinio karo Britai ten braižė tas teritorijas, nedavė jiem valstybės. Jie vargšiai dabar krauju, suprantat, ištisus generacijos, kloja lavonus, bando išsiplėšti tą nepriklausomybę. A mes bandam ją prašvilpti, reiškia. Ir aš prie tų čia radikalių valdžios kritikų, reiškia, Čmilytės ten visų kitų nausėdų, jie yra nulis. Vat kažkada labai gerai, reiškia, Maldeikienė, beje, jūsų bičiulė, aš irgi šiek tiek nuo Čilinsko laikų pažįstu, sako. Buvo, kol neįstojo konservatorių partija, po to labai atsimetė nuo visų. Aš pavadinau nausėdą nuliu, visiškų nuliu, sako, aš apgavau jūs, aš atsiprašau, jis yra didis su minuso ženklu. Tai reiškia, aš už nausėdą balsavau, nes reikėjo aš parinktis. Pas mane net straipsnis buvo to momentu. Už Radžvilą, už nausėdą, nes Radžvilas tas tada ėjo, reiškia, į Europą parlamentą. Tai yra didžiai su minuso ženklu, bet reiškia, neverta, reiškia, ne jie turi būti kritikos objektas. Ir Slušnys balsavo už nausėdą. Slušnys gi buvo rinkiminė štabe nausėdos. Kiek dabar yra tų antisistemininkų, ten visi, kai sakoma, visi keikia valdžią. Jinai verta tų prakeiksmų, verta kritikos, bet reiškia, pagrindinė tiesa turi būti pasakyta, kaip čia vienas klasikas sakė, politikos mūsų, problema yra mūsise. Mūse. Mūsia, sakė jisai. Mūsose, sakykite. Ja. Mūsise, aš gerai atsimenu, jisai mūsise, sakė, pasakė. Mūsia, mūsise. Jisai du kartus sakė. Du kartus mėgino pataikyti, abu du kartus nepataikė. Ar kas nors dar turi ką pridurti prie Drobesko visų šitų reikalų? Nes mes turim dabar išnagrinėti labai tokią karštą temą. Žinai, viena... Šį atvejį reikia susijęti su mūsų pirmąją temą, su mokytojų streiku. Ne? Iš esmės, apie ką mes kalbėjom apie patriotizmą. Ir jeigu mes norim pareikalauti iš žmonių patriotinio elgesio, tai vieninteliai, kas gali įskiepyti apart tėvų patriotizmą vaikams, yra mokytojai. Jeigu mes šitaip elgiame su savo mokytojais Lietuvoj, tai tikėtis, kad jie... Na, sakykime, sukurs, pagimdys tokius patriotus, kokie gimė mokytojų darbo dėka pirmajam Lietuvos 20-metyje, prieškarinėje Lietuvoje, yra labai sunku.
ir tikėtis, kad Drobesko turėjo tapti patriotė, aiškiai suvokiančią, ką jinai gali daryti. Jis gavo pilietybę, todėl kad mums reikėjo pergalių, vanagai norėjo dalyvauti visur šokiuose, buvo lobizmas ir visoks kitoks dalykas. Suprantama, bet mes turim suvokti ir šitos ryšius, ne, kodėl valstybė turi tam tikrą visuomenės dalį patriotišką, kokia ta visuomenės dalis gali būti ir iš ko tu gali pareikalauti, o iš ko tu negali pareikalauti.